skaitmeniniai horizontai. Laidą remia vaizdo stebėjimo sistemos Hikvision. Išmanus žvilgsnis į verslo saugumą. Daugiau informacijos www.hikvision.lt. Sveiki, žinių radio klausytojai, su jumis sveikinasi laida Skaitmeniniai horizontai ir aš, laidos vedėjas Lukas Keraitis. Laidoje kalbame apie naujausias technologijas ir skaitmeninį pasaulį. Čia nekartą stengiamės paprastai papasakoti sudėtingus, daugam galbūt tik viena ausimi girdėtus dalykus. Šiandien tikrai neišimtis, reikės kiek pasukti smegenis, kadangi kalbėsime apie tai, ko veikimo principai neturi analogų mūsų kasdieninėje patirtyje. Kvantiniai kompiuteriai. Pastaruoju metu apie juos kalbama daugiau, kadangi didžiosios technologijų įmonės, tokios kaip IBM ar Google, ėmėsi aktyviau konkuruoti, kuri pagamins galingesnį kvantinį kompiuterį su daugiau kubitų. O kas tie kubitai, tikriausiai paklausite jūs, na, apie viską nuo pradžių. Apie tai, kas yra kvantiniai kompiuteriai ir kokias problemas ateityje jie galės padėti išspręsti, šiandien pasikalbėsim su fizinių ir technologijos mokslų centro vyriausiųjų mokslo darbuotojų, fiziku Audriumi Alkausku. Sveiki, Audriu. Sveiki, Lukai. Kvantinė fizika, man čia yra tarsi mokslo pankrokas, toksai dalykas, kur supranta tikrai nedaugelis. Na ir pats domėjausi kvantiniais kompiuteriais, apie tai skaičiau ir vienu momentu priejo tokią informaciją, kad kai kurie mokslininkai abejoja, ar iš tiesų egzistuoja kvantiniai kompiuteriai, ar juos tikrai galima vadinti kvantiniais kompiuteriais. Kaip manot, ar turime šiuo metu pasaulyje kvantinių kompiuterių? Labai mažų turime. Tokių, kurie padarytų ką nors naudingo, kol kas dar ne. Mhm. Bet iš principo beveik nebejotina, kad juos turėsime. Klausimas bus tik tai, kiek jie bus naudingi. Mhm. Lietuvoje kvantinių kompiuterių tikrai neturime. Ne, manau, kad neturime. Mhm. Manau, kad artimiausi analogai turbūt būtų Varšuvoje, Varšuvos universitete, keletas kubitų. Bet jų vis daugiau randasi. Bet jūs bent jau teorinėme lygmenyje dirbate su kvantiniais kompiuteriais. Apie tai būtinai pakalbėsime šiek tiek vėliau. Labai įdomi jūsų darbo tema. Na ir tikriausiai reiktų pradėti nuo to, koks yra esminis skirtumas tarp kvantinio kompiuterio ir įprasto kompiuterio, kokį mes dabar turim ant mano stalo. Na, iš tikrųjų galbūt reikėtų pradėti nuo istorijos, kada žmonės suprato, kad yra kai kurių gamtos reiškinių, kuriuos labai sunku modeliuoti paprastais kompiuteriais. Tai visi pradeda nuo Richardo Feynmano, bet Richardas Feynmanas suprato, kad jeigu yra kvantinė sistema, tarkim atomas, tai ją aprašyti klasikinę kalbą ar ir suskaičiuoti klasikinių kompiuterių yra labai sudėtinga. Štai paprastas pavyzdys. Jeigu mes turim dvi daleles, tarkim planetą Žemė ir Saulė, tai yra Žemė, kuris sukasi aplink Saulę, ir norint, tarkim, tą aprašyti klasikinę kalbą, na, reikia aprašyti Žemės trajektoriją ir Saulės trajektoriją. Tai supaprastintai reikėtų, tarkim, dviejų trimačių matematinių funkcijų. Na, jeigu labai supaprastintumėm vieną kryptimį, aprašytumėm tik tai 10 taškų X kryptimi, Y kryptimi ir Z kryptimi, tai mums reikėtų apie 2000 skaičių aprašyti tą visą procesą. Jeigu Žemė ir Saulė elgtųsi kaip kvantinės dalelės, tai aprašyti tokiu pat tikslumu jų elgesį reikėtų milijono skaičių. Tai Feynmanas suprato, kad aprašyti kvantinę sistemą yra daug sudėtingiau negu klasikinė. Tada jis sugalvojo, ar negalima apversti atvirkščiai, jeigu kvantinė sistema savyje talpina gerokai daugiau informacijos negu klasikinė, ar ji nepajėgi spręsti gerokai sudėtingesnių uždavinių negu klasikinė. Mhm. Ir tada iškilo tų kvantinių kompiuterių idėja. Tas visas vis tiek pakankamai sudėtinga suprastina, bet pakalbėjom, kokia yra limitacija įprastinio kompiuterio? Tai yra bitai, kad bitai turi tik tai atsakymus taip arba ne, o kvantiniai kompiuteriai turi daugiau tų pasirinkimų? Klasikinis pavyzdys yra, tarkim, informacijos kodavimas, arba, jeigu labiau matematiškai, didelio skaičius skaidimas į pirminius. Iš tikrųjų, egzistuoja klasė matematinių problemų, kada problemai sudėtingėjant, klasikiniai algoritmai darosi eksponentiškai sudėtingesni. Mhm. Pavyzdžiui, tas pats informacijos kodavimas, jis didėjant informacijos kiekį, kurį norime užkoduoti, jis yra eksponentiškai sudėtingesnis. Ir žmonės suprato, kad gamtoje egzistuoja uždavinių, kuriuos praktiškai vis sunkiau ir sunkiau, eksponentiškai sunkiau išspręsti
klasikiniais kompiuteriais. Bet yra analogų, tiesiog jeigu kvantiniai algoritmai tuos uždavinius leidžia išspręsti per gerokai trumpesnį laiką, na, matematikoje tai vadinasi laipsninis skeilinimas, galima taip pasakyti. Mhm. Tiesiog būtinybė kvantinių kompiuterių arba suinteresuotumas atsiranda iš dviejų dalykų. Pirmas dalykas, kad egzistuoja klasė uždavinių, kuriuos iš principo, ne realist, ne praktiškai, bet iš principo klasikiniai kompiuteriai sprendžia labai sunkiai. Sunkiai ta prasme, kad lėtai? Lėtai ir iš principo, na, jie išspręstų, bet išspręstų per tokį laiką, kurio mes, tarkim, laukti negalime. Na, tarkim, jeigu mums reikėtų surasti labai gerą medžiagą, kuri efektyviai skaidytų vandenį, taip esant saulės šviesai, tai mes galime laukti 200 metų, mhm. bet tiesiog mes neturime tokios prabangos. Tai yra klasė uždavinių, kuriuos klasikiniai kompiuteriai sprendžia labai lėtai, o kitas kitas variklis, kuris judina kvantinių kompiuterių visą mokslą, yra tiesiog smalsumas. Kadangi niekas nežino, ar jie tikrai bus naudingi, bet visuomet technologijos įsigali tik tai tos, kurios nedaro kažką geriau negu prieš tai buvusios technologijos, o kurios sau sukuria taikymus. Mhm. Na, lygiai taip pat klasikinis kompiuteris, kuriuos mes turime mobiliuosiuose telefonuose, jis įsigalėja ne dėl to, kad jis labai puikiai sugeba atlikti Monte Carlo skaičiavimus, kam jis ir buvo sukurtas, o dėl to, kad jis sukūrė savo taikymą, kurio visiškai nenumatė kompiuterio kūrėjai. Mm. Taip yra ir dabar, ar ne, su kvantiniais kompiuteriais, kad mes nežinome, kokius klausimus galėsime užduoti. Ar tai buvo visuomet, su visom technologijom. Juk jeigu mes bandysime sukurti kažką tobulesnę kėdę, truputėlį patobulinti ir jinai labai brangiai skaičiuos, yra skainuos, tai visiškai nėra šansų, kad žmonės pirks tą kėdę. Bet jeigu ji turės kažkokią aplikaciją, kurios dar nėra ir kuri sau sukurs aplikaciją, tuomet ta kėdė turės kažkokią tai vertę. Visuomet su naujom technologijom taip yra. Jos turi užimti nišą, apie kurią mes net nesvajojame. Mhm. Pakalbėkime dar apie kubitus. Na ir kai skaitome apie kvantinius kompiuterius šiuo metu, tai pirmiausia, kuo giriasi įmonės, tai yra kubitais. Štai IBM prieš kelerius metus pristatė 5 kubitų kompiuterį, buvo didelis pasiekimas. Ne taip jau seniai kartu su Intel pristatė 50 ir 49 kubitų kompiuterius. Prieš mėnesį, mažiau nei mėnesį, Google pasigyrė sukūrusi 72 kubitų kvantinio kompiuterio procesorių. Ką tos varžybos reiškia ir ką reiškia tie kubitai? Kuo daugiau kubitų, tuo geriau? Kad suvokti, kas yra kubitas, galima pateikti paprastą pavyzdį ir tada bus labai aišku taip pat kitas pavyzdys, iš kur ateina kvantinio kompiuterio gale. Kubitas iš tikrųjų užkoduoja dvi būsenas, 0, 1 ir bet kokią jų, tarkim, tarpinę būseną. Du kubitai jau gali užkoduoti 4 būsenas. 3 kubitai 8 būsenas, 4 kubitai 16 ir taip toliau. 10 kubitų virš 1000 būsenų, 20 kubitų yra virš, palaukit, daug, virš milijono. Ir tai yra eksponentiškai daug būsenų ir iš tikro pakanka 300 kubitų, kad tų būsenų užkoduotų būtų daugiau negu atomų visatoje. Mhm. Tai jeigu, tai čia galima suprasti, kad kuo daugiau kubitų, tu ir iš čia atsiranda tas kvantinio kompiuterio galingumas. Problema yra tokia, ne kiek yra kubitų, nes jeigu kubitai būtų tobuli, jų užtektų kelių šimtų, bet jų kokybė. Jie kol kas nėra pakankamai geri. Dauguma laiko jie elgiasi kaip kvantinės sistemos, bet dėl sąveikos su aplinka, taip vadinamos dekoherencijos, na, jie praranda tą informaciją ir tiesiog atsiranda klaida. Tai reiškia, kad na, tos įmonės, kurios giriasi sukuriančios vis daugiau kubitų turinti kvantinį kompiuterį, na, nebūtinai tai reiškia, kad yra galingesnis ir geresnis kompiuteris, ar ne? Nes yra įmonių, kurios skelbiasi turinčios 1000 kubitų kvantinius kompiuterius. Ir čia tos tiesos
sunku rasti. Taip, reikia žiūrėti į rezultatus, nes pats kubitų skaičius nieko nesako, bet reikia žiūrėti rezultatus, kokius rezultatus jie pasiekia. Dabar didžiausias iššūkis ir kertinis taškas yra taip vadinamas quantum supremacy. Quantum supremacy yra bus tas istorijos taškas, kada kvantinis kompiuteris pirmą kartą padarys kažką greičiau negu pats didžiausias pasaulyje esantis kompiuteris. Iš tikrųjų, Google jau pernai buvo pasižadėjusi, kad quantum supremacy bus pasiekta 2017 metų pabaigoje. Problema tai tokia, kad klasikiniai kompiuteriai irgi tobulėja. Ir pats greičiausias klasikinis kompiuteris, superkompiuteris irgi tuo metu išsivystė. Tai tas na, bet šitos varžybos vyksta, ar ne? Vyksta. Greičiausiai greitų metų jau turėtume žinoti. Jeigu uždėjo 2017 metais, tai greičiausiai greitų metų. Google sako šiemet. Žinoma, problema tokia, kad čia tik tai yra principo, tokios principinės varžybos, tas uždavinys, kurį kvantinis kompiuteris išspręs, jis yra visiškai niekam nenaudingas. Bet pats faktas, kad yra nors vienas uždavinys, kurį kvantinis kompiuteris išsprendžia greičiau, negu pats greičiausias šiuolaikinis superkompiuteris. Aišku, kad nuo to fakto iki to laiko, kada uždaviniai bus naudingi ir prasmingi, dar praeis daug laiko. Klausytojams priminsiu, kad laidoje Skaitmeniniai horizontai kalbino fiziką Audrių Alkauską, kalbamės apie kvantinius kompiuterius, kubitus ir kitus įdomius kvantinės fizikos dalykelius. Na, gerai, mes kad kalbėjome, kad kvantiniai kompiuteriai yra nebūtinai tas dalykas, į kuriuos reikia žvelgti, nebūtinai reikia žvelgti jų praktinį pritaikymą, jo galbūt reikės palaukti. Bet kad klausytojams būtų paprasčiau suvokti, kas tai yra, noriu pateikti vieną pavyzdį, kaip neva jie būtų galimai pritaikomi. Tai yra įmonė D-Wave kartu su Toyota ruošiasi daryti eksperimentą Bankoke su 130 tūkstančių automobilių. Jie sako, neva prijungs šitą daugiau nei 100 tūkstančių automobilių prie daiktų interneto, stebės jų GPS signalą, stebės jų vietą žemėlapyje, ir galės vienu metu visiems jiems paskaičiuoti skirtingus maršrutus. Tai yra, jeigu susidarė spūstis vienoje kelio vietoje, šiuo metu mūsų turbūt kasdien naudojamos programėlės leidžia perskaičiuoti maršrutą ir pasukti, sakyti, na, nevažiuok ten kliūtis, ten spūstis, važiuok į kitą pusę. Problema, kad tos programėlės visus pasiunčia vienodu keliu ir visi padaro naują spūstį. Na ir štai, D-Wave kompanijos Toyota ruošiasi neva padaryti tokią kvantinio kompiuterio principų paremtą programą, kuri galėtų maršrutą paskaičiuoti vienu metu daugiau nei 130 tūkstančių automobilių. Kiek tai realu, ar iš tiesų kvantiniai kompiuteriai ir kvantinių kompiuterių algoritmai tokią problemą galėtų spręsti geriau nei prasti kompiuteriai, jeigu tai veiktų, jeigu įsivaizduojam, kad tai veiktų? Na, matote, D-Wave yra tikrai kompanija, kuri labai pastumėjo šitą sritį į priekį, bet reikia pasakyti, kad D-Wave gamina ne universaliosios kvantinius kompiuterius, kurie galėtų išspręsti bet kokią problemą, bet jinai gamina kompiuterius, kurie sprendžia labai, labai, labai specifinį uždavinį, optimizacijos uždavinį. Optimizacijos uždavinį jie naudoja tam tikrą algoritmą, kuris iš tikrųjų atėjo iš eksperimentinės kieto kūno fizikos. Ir čia, manau, klausimas yra vėlgi principo parodymas, nes galima sukurti klasikinius kompiuterius, kurie būtų labai, labai optimizuoti tam klausimui ir jie būtų lygiai tokie pat geri. Aš manyčiau, kad tokių specialių uždavinių sprendimui sukurtų kvantinių kompiuterių ateitis yra žymiai artimesnė negu tų bendrųjų arba universalių kvantinių kompiuterių. Optimizavimo uždaviniai yra vieni iš tokių, kur tikrai mes galime laukti realių pritaikymų. Nes neva kvantiniai kompiuteriai gali daug geriau simuliuoti realybę, ar ne? Žiūrint kokią realybę. Simuliuoti naują, pavyzdžiui, naują vaistą, kuriant simuliuoti visas galimybes, kaip jis būtų galima sukurti. Čia dar natūralesnis pritaikymas. Ir man atrodo, pats natūraliausias kvantinių kompiuterių pritaikymas irgi tų specializuotų, kadangi
gamta, medžiagos aprašomas kvantinė mechanika, na tai yra labai natūralu, kad tą kvantinę mechaniką galime užkoduoti į kvantinį kompiuterį ir pažiūrėti, kaip ta medžiaga elgiasi. Problema dabar jūs sakysite, na kam man reikalinga ta medžiaga, tą informaciją užkoduoti, kodėl aš negaliu pažiūrėti, kaip elgiasi ta medžiaga tikroviai. Klausimas, kad tų medžiagų nėra ir galimybių, kaip sukurti tą medžiagą, yra kombinatoriniškai didelis skaičius. Ir todėl kvantiniai kompiuteriai mums leis sukurti medžiagas naujas. Tai aš manyčiau, galbūt tai skamba nuviliančiai, bet svarbiausias kvantinių kompiuterių pritaikymas bus mokslinėse laboratorijose. Mhm. Vienas iš svarbiausių pritaikymų. Nes natūraliai... Kokius klausimus jie galės atsakyti mokslo laboratorijose? Na, vienas iš jų yra tas vaistų kūrimas, pavyzdžiui, kur yra daugybė galimybių. Kokie dar klausimai galėtų būti atsakyti mokslinėse laboratorijose? Na, labai daugybė... yra daugybė klausimų, kur reikia surasti medžiagas, kurių egzistavimo nedraudžia gamtos dėsniai, bet tiesiog reikia suderinti keletą savyje prieštaraujančių medžiagų savybių. Mhm. Ir tiesiog tam reikia labai didelių paieškų, reikia išbandyti visas galimas kombinacijas. Dabar tai yra labai sunku, nes yra, na, pačios medžiagos yra susudėtingi reiškiniai, kaip jos elgiasi. Tai aš manyčiau, pavyzdžiui, termoelektrikai, kaip iš šilumos generuoti elektrą. Geri katalizatoriai, geresnės baterijos, taip pat vandenilio generacijai katalitiniai iš vandens. Yra daugybė klausimų. Tai yra mokslinės problemos, grinai mokslinės. Jos yra mokslinės, bet naftai baigintis, jos bus vis svarbesnės. Tai yra daugybė klausimų, kur iš tikrųjų mokslas yra tam tikra prasme sustojęs ne dėl fundamentinių kažkokių sunkumų, o dėl to, kad nėra pakankamai didelio spaudimo iš išorės, kad tiesiog uždavinys pernelyg sudėtingas, kad jį dabar apsimokėtų spręsti. Mm. Ir tokias problemas tikrai kvantiniai kompiuteriai padės spręsti. Jūs minėjote, kad dirbate su problemomis, teorinio lygio dirbate, kurios ir sprendus kompiuteris, kvantinis kompiuteris galėtų dirbti namų temperatūroje, ne, nes šiuo metu kambario temperatūroje, taip, moksliškai sakoma. Teisingai. Nes šiuo metu kvantiniai kompiuteriai gali dirbti tik tai na itin šaltoje aplinkoje, kurią sukurti labai sudėtinga. Kaip sekasi šie tyrimai jūsų? Na, čia įdomus klausimas ir iš tikrųjų vieną dalyką pasakysiu, kad klausytojai nebūtų pernelyg optimistiški, kvantinių kompiuterių galbūt mes neturėsime ant savo stalo. Savo mobiliuosiuose taip pat. Savo mobiliuosiuose tokių kvantinių mobilių telefonų. Jeigu kaip jie tai skambėtų, kad ir kaip skamba labai. Taip, jeigu jie ir būtų, nebūtų galbūt prasmės jų turėti. Bet, kaip mes minėjome, kvantiniai kompiuteriai labai gerai sprendžia tam tikras problemas. Tų problemų ratas gausėja, bet gali būti, kad mes turėsime savo mobiliuosiuose ir savo kompiuteriuose kvantinius procesorius, kuris spręs tam tikrus uždavinius. Klausimas yra toks, yra labai mažai medžiagų, kuriuose galima sukurti kubitus, kurie veiktų kambario temperatūrai. Deimantas yra kol kas vienintelė žinoma medžiaga, mūsų paprastas žinomas deimantas, kur tas veikia. Kol kas viskas yra kubitų lygyje. Yra sujungti, padaryti maži kvantiniai kompiuteriai, tokie klasteriukai, kvantiniai registrai iš 80 kubitų ir tai jau gana pademonstruota jų patikimumas. Problema, kaip visą tai pasiekti tokias skales, kad būtų 50-100 kubitų. Tai yra labai labai sudėtinga. Na ir deimantai, įdomu, kad deimantuose tai galima, deimantai tam panaudojami, tai jeigu taip nutiktų, jeigu tai būtų įmanoma, tai ir deimantai dar kartą pabrangtų tikriausiai. Jau ir dabar brangi medžiaga, bet būtume rastume joms naują pritaikymą ir jie dar kartą pabrangtų, ar ne taip? Matote, kokybės reikalavimai deimantams būtų kiti ir deimantų auginimas labai sparčiai vystasi. Ačiū Dievui, kad tie deimantai, kurie būtų reikalingi kvantiniam procesoriam, yra milimetro dydžio. Mm.
aš manau, kad, klausytojai ir klausytojas gali būti ramus, kad jų brangakmeniai nenuvertės. Aha, na, pradėjom apie kvantinius kompiuterius ir kubitus, baigėm deimantais. Šiandien laidoje skaitmeniniai horizontai kalbėjome su fiziku Audriumi Alkausku. Stengiamės pasiaiškinti, kas yra kvantiniai kompiuteriai ir kokias problemas galės jie panagrinėti ateityje. Kaip visuomet, laidos įrašą rasite Žinių radio interneto svetainėje žiniuradijas.lt, o mes susitiksime kitą ketvirtadienį. Ačiū už pokalbį ir iki. Dėkui, Lukai. Skaitmeniniai horizontai. Laidą remia vaizdo stebėjimo sistemos Hikvision. Išmanus žvilgsnis į verslo saugumą. Daugiau informacijos www.hikvision.lt.